paprastas skriaudikas, galima sakyti, žinomas medžiojamas Corey Fisheris ir gražiai pakabintas kamuolys. Corey Fisheris ir Drew Gordonas labai gražiai tą kartą tavo treniruotėje ir viskas buvo taip pat 30. Na dabar buvo įkirtęs po krepšių Drew Gordonas, perdavimo nebuvo. Sekundžiai kietakai skirto laiko pabaigos, iš krašto dangų ir taip greitai daro. Žus perdavimas ir kažkai Arturas Jomantas. Užsitęsusi Lietuvos ryto taka, galiausiai atranda. Kamuolį Lietuvos rytas labai dažnai klysta šiandien įvartus ir tai yra Benedikto Rašta. Vytautas Šulskis iš trijų taškų zonos laisvas. Vytautas Šulskis stoja aikštę. Ir dėjimas iš viršaus. O čia dėjimas iš viršaus. Ir tas gaitas šiek tiek pasipirauja ir parodo Juventus. Gražiai kirto po krepšių Džemaras Diksas į antvartą. Jų taškų zonas taikliai. 10 sekundžių kietakai skirto laiko pabaigos. Gražos perdavimas vidoje. Čepukaitis ištampyta Lietuvos ryto gynyba. Sadina trisalėga į priekį ir labai gera Lietuvos ryto taga. Pritrūko tik taiklaus metimo. Nei pirmoji, nei antroji bandymų pataikyti nepavyko. Ir Giedraitis. Greita Juventus ataka ir koks blokas. Ir Davis Pičkauskas. Maras Džiksas atgal, Šulskis laisvo, šiandien Šulskis pataiko, bet šį kartą metimas netaiklus, vis dėl to viskas išeina. Tris metimus tiesa blokavo, oi, koks dėjimas iš viršaus. Vaidas čia pukaitis, oho. Šalegai perdavimas ir iš trijų taškų zonos, Dainius pataiko. Kasparas Juventus gali rezultatą išlyginti. Ir daro Valdas Vasylius, reikia šių taškų Utenos Juventus. Ir labai gera situacija buvo, čia Drew Gordonas. Valdas Vasylius stato užtvarą, meta ir pataiko Džemaras Diksas. Arturas Gudaitis nenori tos dovanos įteikti, jo perdavimas ir Taylor'as Braunas. Lietuvos ryto rankose, jis gali išplėšti pergalę. Klevinas gana. 6 sekundės lieka ir užstrigo Lietuvos ryto ataka, labai ilgai Kana buvo su kamuoliu, Juventus apsigina. Taip, trumpuoja uteniškiai, jie gera žinias į Panevėžį. Būtent